that there may not be enough time to go through everything about Sanatana Goswami. Gresia, kad mes turbūt taip ir nespėsime vis tik tai visko išnagrinėti, kas pasakojama apie Sanatana Goswami. Anyway, the answer is simple though. The solution is simple. Taigi sprendimas labai paprastas iš tikrųjų. Come back for the winter festival. Atvykite į žiemos festivalį, ten tęsinys. And we will definitely continue there. Ir be jokios abejonės tęsime ten toliau. Yeah. So, would you believe my computer's having a minor heart attack? Nepatikėsit, kompiuteris ir išgyvena transcendentinius pokyčius. It's not that serious really, but Nemirtinai pavojingas sutrikimas, bet kažkas dedasi. Nuisance value. Nana Shastra Vicharanaika Nipano Sadharma Samstapako Lokanam hitakarino tribhuvane Manyo Sharanya Karo Radha Krishna Padara Vinda Bhajana Nandena Mataliko Radha Krishna Padara Vinda Bhajana Nandena Matakaro Vande Rupa Sanatana Raghuyago Sri Jiva Gopalako Vande Rupa Sanatana Raghuyago Sri Jiva Gopalako Vande Rupa Sanatana Raghuyago Sri Jiva Gopalako Vande Rupa Sanatana Raghuyago Shri Jiva Gopalaka. Yes, I offer my respectful obeisances unto the six Goswamis. Pagarbiai lenkiuosi šešiems Gosvamiams. Namely, Sri Sanatana Goswami, Sri Rupa Goswami, Sri Raghunath Bhatta Goswami, Sri Raghunath Das Goswami, Sri Jiva Goswami, and Sri Gopal Bhatta Goswami. Taigi visiems šitiems išvardintams čia Gosvamiams. Who are very expert in scrutinizingly studying all the revealed scriptures. Kurie labai išmaniai, labai kruopščiai išstudijavo visas apreikštuosius raštus. With the aim of establishing eternal religious principles Nes norėjo įtvirtinti amžinuosius religijos principus. for the benefit of all human beings. Kad iš to naudą gautų visa žmonija. Thus they are honored all over the three worlds. Dėl to jos gerbė visur, visuose trijose pasauliuose. And they are worth taking shelter of. Ir jie iš tikrųjų yra verti būti mūsų prieglobsčiu. Because they are absorbed in the mood of the gopis. Nes jie persėmė gopių nuotaikomis. And are engaged in the transcendental loving service of Radha and Krishna. Ir be paliovos panirė į transcendentinę meilės tarnystę Radai ir Krishnai. Shri Sad Goswami Prabhu Ke Jai. Srila Sanatana Goswami Ke Jai. Hare Krishna. So, yes, we just began scratching the surface of the subject of Sri Sanatana Goswami. Mes tik truputį pakutename temą, milžinišką pasakojimą apie Šrilą Sanataną Goswami. There are many pastimes. Yra daugybė istorijų susijusių su juo.
and many lessons to be learnt from the Ir pastime. nemažiau pamokų, kurios slypi šitose istorijose. Some sort of, what would you say, light or just nice lessons. Kai kurios pamokos atrodytų tokios gana švelnios, gana subtilios, lengvos. Devotees, there are some heavy lessons also. Aha, bet yra ir tokių jau grėsmingų pamokų, rimtų pamokų. Tiajole, uroki. But anyway, we will start with something, what would you say, sort of light, but just very nice and very happy. Pradėsime nuo tokių lengvesnių, linksmesnių, šviesesnių. Towards the end the other day, we talked about how Sanatana Goswami, after visiting Lord Chaitanya in Jagannath Puri, returned to Vrindavan. Taigi mes praeitą dieną, kurią tai kalbėjome apie tai, kaip Srila Sanatana Gosvamis, aplankęs viešpatį Chaitanya Mahaprabhu Jagannatha Purije, sugrįžo į Vrindavaną. And then when he reached Vrindavan, particularly that time, he started his program of very serious parikrama. Ir sugrįžus į Vrindavaną, jis tuo metu pradėjo labai rimtą parikramos programą. And basically, that, at least for many years, that was what he did. Ir iš tikrųjų šitą programą jisai sekė daug metų. Therefore, there are bhajan kutirs of Sanatana Goswami in more places, I think in more places than there are bhajan kutirs of other of the 6 Goswamis. Štai yra priežastis, kodėl Sanatanos Gosvami bhajana kutyrų tose apylinkėse yra gerokai daugiau negu visų kitų Vrindavanos Gosvami bhajana kutyrų. We mentioned in Vrindavan town, Vieną mes paminėjome, jis yra Vrindavanos pačiame mieste, Gokula Mahavan, yra Gokula Mahavane, Nandagram, yra tenai, Manasi Ganga. There is also a bhajan kutir, it slipped my mind the other day, there's a bhajan kutir at Shamakund. ir vakar praeitą kartą aš pamiršau paminėti, yra bhajana kutyras ir prie Šamakundos. So that's like 5 bhajan kutirs of Sanatana Goswami. Taigi, kaip minimum, dabar iškart prisimenam 5 Sanatanos Gosvami bhajana kutyrai. I wanted to just mention a little now about how Sanatana Goswami would go on parikrama. Dabar truputį papasakosiu jums apie tai, kaip Sanatana Gosvamis keliaudavo parikramą. He would just go from village to village. Jis eidavo nuo kaimo prie kaimo. In those days, the bridge buses were more, what would you say, sort of obviously religious than they tend to be now. Ir tais laikais Vražavasiai buvo tikrai religingesni, akivaizdžiai religingesni, negu jie dabar yra. Now they, so many of them appear to be on the service quite kind of materialistic. Šiais laikais, jeigu pasižiūrėsis, tai ne vienas iš jų atrodo iš išorės gana materialistiškas. Some number of them, they want to get money from you. Ne vienas iš jų gali iš jūsų pinigučių paprašyti. Anyway, like this, but actually they are bridge buses, so they are special people. Be jokios abejonės vis tiek, nepaisant viso to, jie yra Vražavasiai, tai yra ypatingos sielos. And sometimes you can see it more obviously than other times. Ir neretai tai akivaizdžiai matosi. One devotee I know he was being taken in an auto rickshaw from Vrindavan town to Radhakund. Vieną baktą su auto rikša vežė iš Vrindavano į Radhakundą. And one truck came on the other side of the road. Ir priešingoje kryptyje pasirodė traktorius. And if you're ever driving in India, which I very strongly advise you not to do, Ir
tai, kas nutiks tikrai, to geriau neimituoti, jeigu jūs vairuosite Indijoje. Know that there is only one rule of the road. Žinokite, kad yra kelyje, iš tikrųjų, iš esmės yra viso labo viena taisyklė. The rule is might is right. Ir taisyklė paprasta, kuo didesnis, tuo tiesa, ar kaip čia, tiesa stipresnioje pusėje. And if there are any other rules, they're just secondary details you don't need to worry Ir about. visos kitos taisyklės, kokios jos bebūtų, jos nėra tokios svarbios. Va šita kad tiesa yra stiprioje pusėje, didesnioje pusėje, yra svarbiausia. Yeah, this is a bit of a sort of deviation, but one devotee was telling me how he studied law in a university in India. Gal truputį nukrypimas į šalį, bet irgi daug maž ta linkme. Vienas baktas pasakojo man, kaip studijavo teisėtvarką viename universitete Delyje. They came to the section on the rules of the road. Ir ten buvo nagrinėjama kelių taisyklės. And the lecturer said just what I said, there's only one rule. Ir lektorius pasakė lygiai tą patį, ką tik jums pasakiau. Viena taisyklė visą. And he wrote it on the blackboard. Ir užrašė lentoje. In letters this big. O tokio dydžio raidėmis. Might is, anyway, like that. Didysis yra teisusis. And he said, learn this. Ir išmokite šitą taisyklę. We will continue in 1 week. Po savaitės tęsime toliau. And there were no other classes for 1 week. Ir visą savaitę nebuvo jokių paskaitų daugiau. Seriously, really. It Tikras happened. faktas. That you must learn this rule. Visą savaitę turite mokytis tą taisyklę. So fortunately but that devotee's rickshaw driver, he knew the rule very well. Laimiai. Autorikšos vairuotojas gerai žinojo šitą taisyklę. And he was forced to drive off the road. Ir tam, kad vis tik tai nesusidurti su traktoriumi, jam teko pasitraukti į šalikelę. So as he drove off the road, he was screaming. Ir pasitraukdamas į šalikelę iššaukė. Radhe, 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 as the auto rickshaws bouncing and jumping. Nes šalikelė tai ten nelietuviška vis tik tai ten ta autorikša vis virduliavo. It did not capsize. Laimė jinai neapsivertė, Stayed jinai išliko upright. statmena, But at the end he was hanging over the bars of the... bet, kaip sakant, galiausiai jis ten jau pakibęs buvo už vairo, vos alsavo. Radhe, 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 Radhe. So if you scratch, you find there's Krishna consciousness. Taigi, va čia istorija bylojanti apie vražavasius, net jeigu iš išorės pažiūrėjus materialistas, iš tikrųjų truputį krapštelė ir Krishnos sąmonės blizga. In those days, Sanatana Goswami, Lord Chaitanya's time, 500 years ago or so, the Krishna consciousness was much more obvious. Tais laikais, prieš kažkur 500 metų viešpatės Čaitanijos laikais, Sanatana Gosvamis, kai lankėsi Vrindavane, Krishnos sąmonė buvo labiau akivaizdi. So Sanatana Goswami, sometimes he would go from tree to tree. Kartais Sanatana Gosvamis keliaudavo nuo medžio prie medžio, Other times he'd go from village to village. arba nuo kaimo prie kaimo. And he knew all the bridge buses personally. Ir, kas labai svarbu, visus vražavasius pažinojo asmeniškai. He knew their name. Žinojo juos vardais. And he did not have a telephone with a contact list to Ir jis write. neturėjo su savimi išmanausios, kur galėjo pasižymėti visus kontaktus. No, he just knew. Pas jį visas išmanusis buvo galvoj. So, and they all knew him. Ir jie visi irgi jį pažinojo. And because they were, at least outwardly, more pious, more Krishna conscious, Ir kadangi bent jau iš išorės pažiūrėjus, jie buvo dorybingesni, buvo labiau įsisąmonę Krishną, more appreciative of devotees, labiau vertino bhaktus. when, as he's like approaching the village from, a little distance away, Kai jis jau artėdavo prie kaimo iš kažkur tai iš tolumos, they would see him coming. jie pamatydavo, kaip jis ateina, And the people who saw him, they would call out,
Sanatan, Sanatan, Sanatan. Ir va taip šaukdavo. Kas pirmas jį pamatydavo, iš karto šaukdavo visam kaimui. And they go running into the village. Ir bėgdavo į kaimą. He's coming, Sanatan is coming. Jis ateina, ateina, Sanatana. Devotees, the whole village would stop. Ir žinot, kas nutikdavo? Kaimo gyvenimas sustodavo. The school for the little children would stop. Netgi mokykla, reiškia, mažiems vaikams irgi nustodavo dirbti. The ladies would stop cooking or doing whatever they would do. Moteriškės mesdavo namų ruošos ir valgio gaminimo. The men working in the fields would just drop everything. Vyrai, kurie dirbdavo laukuose, viską mesdavo. Everyone would just run to meet Sanatana Goswami. Ir visi skuosdavo pasitikti Sanataną Goswami. Even the animals would run to meet Sanatana Goswami. Ne tik ir šitie, kuriuos išvardėm, bet ir gyvūnai visi irgi bėgdavo susitikti Sanataną The Goswami. bullocks pulling the plows and farming implements would just come running, dragging these things behind them. Net ir jaučiai, su kuriais buvo ariama žemė, jie išgirdę tai tučtuojau irgi bėgdavo, tyzdami paskui save plūgus ir visus kitus įrankius. So the whole village would stop. Taigi gyvenimas kaime mirdavo. And they'd all greet Sanatana in different ways. Ir visi įvairiai pasitikdavo Sanataną Goswami. The old men and old ladies, they would treat him like a son. Vyresnieji, senoliai, tai yra, pasitikdavo jį ir kaip savo sūnų. And they'd say to him, Ir sakydavo jam, my dear son, brangusis, how did you pass so many days forgetting us? kaip taip nutiko, kad tiek daug dienų buvai mus apleidęs, pamiršęs? Thinking about you, we were almost dead. Nuolat atmindami tame mes beveik jau palikome kūną. So then, those who are on sort of around the same age, they would come. Tuomet pasirodydavo tie, kurie buvo daugmaž jo bendraamžiai. And they would say, my dear brother, how are you? Brolau, kaip tau sekasi? You've forgotten us completely. Visiškai mus pamiršai. Why were you so cruel? Kodėl toks žiaurus esi? In this way, they spoke with tears in their eyes. Ir kai jie taip kalbėdavo, ašaros liedavosi jiems iš akių. Then all the children would come and take the dust from his feet. Tada subėgdavo vaikai, liesdavosi prie jo pėdų. He would try to stop them, but there were too many, he couldn't stop them. Ir jisai bandydavo išsisukti, bet vaikų buvo per daug, kad jis tai sugebėtų. So like this, even it reached a point, everyone was just so overwhelmed, they forgot to offer obeisances. Ir visi taip džiaugiasi šitai nepaprastų įvykių, kad net pamiršo pagarbiai nusilenkti. They would take him by the hand. Pasičiupdavo jį už rankų. Have you ever had 20 people take you by one hand? Ar buvo kada nors pas jūs gyvenime taip situacija, kad 20 žmonių pasičiuptų jūs už rankos? It's not so bad. Visai neblogas pojūtis. Try 100 on each hand. O dabar įsivaizduokit, 100 pasičiupo jūs už rankos. Yes, and they take him to where there was a sacred tree. Ir nusivesdavo į tą vietą, kur buvo šventas medis. They'd bring prasadam from the houses. Suneždavo prasado iš namų. First of all, he would take prasadam. Visų pirma, va toks buvo etiketas, jį reikia pamaitinti. And it was sort of like yesterday. I don't know if any of you were there. How many of you were there? In Viesapūžė? Nu, nežinau, kas dalyvavo šitoje šventėje, kuri buvo vakar po pietų. You must try this. Pabandyk tai. You must try this. Tai pabandyk. I made this for you. Aš padariau jums. Please taste at least a Prašau, little. bent truputį paragaukit. So this went on for at least an hour. Va toks vaišinimas, va tokios vaišės truko bent jau valandą. Then the program started. Na ir tada prasidėdavo programa. Now, because see, he came in the morning, he left the previous village.
village. Nepamirškit, ryte jisai iškeliavo iš ankstesnio kaimo. And then he walked, and so now it's like early afternoon. Taigi jis visą dieną keliavo ir kažkur jau pavakariais jisai pasiekė kitą kaimą. Then 1 hour for prasadam. Valandą prasadui. Then the program would start. It might be 2 or 3 o'clock. Nu ir gal kokią 2, 3 prasidėdavo programa. He would give a short class, Jis truputį kažką papasakodavo. only 3 or 4 hours. Nu, tas trumpai, kokias 3-4 valandas. Little Krishna Katha. Truputukas Krišna kathos. Then would start personal darshan. Ir tada prasidėdavo asmeniniai daršanai. Every resident in the village would line up for personal darshan. Ir visas kaimas išsirikiuodavo eilėje į asmeninius daršanus. And he knew every single one of them. Ir visus juos lyg vieno jisai pažinojo. Yes. So they would come, and not only would he remember their names, Ir negalvokit, kad jis tik vardus jų prisiminė. but he would remember what they were doing. Jis taip pat prisimindavo, ką jie daro. Did you manage to get your daughter married? Ar tau pavyko ištekinti savo dukrą? Uh-huh. And so now she's married. Which village is she living in? Aha, jinai ištekėjo, kokiam kaime jinai gyvena. Because she would go to the village of the husband. Nes tais laikais merginos ištekėdavo į vyro namus. All right, when I visit that village, I will speak to her. Gerai, kai nukeliausiu tai kaimą, pakalbėsiu su ja. And did that cow of yours give birth to a calf? Ar tavo karvutė sėkmingai apsiveršiavo? What name did you give the calf? Kaip pavadinai veršelį? All these things. Last time you had the flu. Praeitą kartą, kai lankiausi, tu buvai susirgęs. Did you recover all right? Ar jau pasveikai? Viskas gerai? Like this, there's discussion just about what was going on in the lives of the bridge Ir Basi. va taip jisai kiekvieną individualiai apie jo asmenį gyvenimą klausinėdavo. So in this way, the whole village became fully satisfied. Na ir po tokių daršanų visas kaimas būdavo visiškai patenkintas. So they would spend the entire night like this. Ir tai praeidavo visa naktis, No break. be pertraukų. In the morning they'd have Mangalarati, Ryte būdavo Mangalarati and Sanatana Goswami would leave. ir Sanatana Goswamis keliaudavo savo toliau. And the whole village would leave with him. Ir visas kaimas keliaudavo jam iš paskos. After some time he would stop, fall at their lotus feet, Po kiek laiko jis stabtildavo, puldavo jiems į jų lotoso pėdas and beg them, please go back, you must look after your crops. prašau, ir maldaudavo, prašau, grįžkite atgal, turite pasirūpinti savo javais. And your children, they have to continue at school. Ir vaikučiams reikia mokytis toliau. So like this, after some time he would manage to send them back. Nu, galų gale po kažkiek tai laiko jam pavykdavo įtikinti juos grįžti atgal. But namo. sometimes they would not go back. Ne visada. Kartais vis tik tai jie nepasiduodavo. They just go with him to the next village. Keliaudavo su juo iki pat kito kaimo. Sometimes, well, some villages are bigger and some are smaller. Tiesa, kai kurie kaimai buvo didesni, kai kurie mažesni. In the big villages, after Mangal Arati, Sanatana Goswami would say, I must leave. Didesniuose kaimuose po Mangalarti Sanatana Goswamis, kai pasakydavo, kad aš jau turiu iškeliauti, But then there'd still be a number of people who had not had a personal darshan. bet vis dar eilė tų, kurie tikisi asmeninio daršano, nebuvo pasibaigusi. And they would just cry and fall on the ground and block his way. Ir jie su ašaromis akise puldavo ant žemės, užtverdami jam kelią išeiti. So he had to stay. Nebuvo pasirinkimo, jam tekdavo likti. Sometimes, because you know in Vedic culture, when you want to leave, you have to ask permission. Vediškoje kultūroje yra taip, jeigu norite iškeliauti, turite gauti leidimą. If you're familiar enough with the story,
you would know in the first canto, after the battle of Kurukshetra, Krishna has to go back to Dwarka from Hastinapur. Jeigu gerai prisimenate istoriją, tai pirmoje Šrimad Bhagavatam giesmėje yra pasakojama, kaip Krishna reiškia, turėjo iškeliauti iš Hastinapuro atgal į Dvaraką. He asked Maharaj Yudhisthira for permission. Ir jis paprašė Maharadžiaus Yudhishtiros, kad jis leistų jam iškeliauti. May I please return to my home in Dwarka? Ar galėčiau grįžti namo į Dvaraką? And Maharaj Yudhisthira replied, Ir Maharadžio Yudhishtira atsakė, well, no. Deja, ne. And Krishna had to stay at least another week. Ir Krišnai nebuvo pasirinkimo, jis dar visą savaitę turėjo pasilikti. So sometimes they would not let Sanatana go. Arba taip ir nutiko, jie neleisdavo Sanatanai iškeliauti. And usually they would only let him go if he took a solemn vow that I will definitely return. Ir iš tikrųjų galiausiai išleisdavo tik su tokia konkrečia sąlyga, kai jisai prisiekdavo sugrįš. So the book, it's actually Bhakti Ratnakara says, Taigi knygoje, kuri vadinasi Bhakti Ratnakara, sakoma, who can describe the affectionate dealings of Sanatana Goswami? kas galėtų apibūdinti, perprasti meilės sklidinus Sanatanos Gosvamio poelgius. So like this, he became the guru of all the bridge basis. Va tokiu būdu jisai tapo visų Vraja guru. Yes. So yes, Sanatana Goswami is just very special character. Taip, Sanatana Gosvamis labai neeilinė asmenybė. I want to tell you a story now. Let's see. I want to tell you the story how he saved the life of Srila Jiva Goswami. Dabar papasakosiu jums štai kokia istorija. Istorija apie tai, kaip jisai išgelbėjo Srila Jiva Goswami nuo mirties. Jiva Goswami was a disciple of Rupa Goswami. Srila Jiva Goswamis buvo Srilos Rupas Gosvamio mokinys. And so he would stay with him and serve him and just be with him all the time. Jis visą laiką buvo su juo, gyveno su juo, tarnavo jam. And Rupa Goswami would mainly, he would write. Ir pagrindinis Rupas Gosvamio užsiėmimas jis tiesiog rašydavo. And Jiva, he would fan him. O Jiva ką darydavo, jisai veduodavo jį. He would stand in such a position to block the sun. Jis atsistodavo taip, kad jo šešėlis kristų ant Rupas Gosvamio ir, reiškia, saulės spinduliai jo nepasiektų. So Rupa would be in some little shade. Kad Rupa Gosvamis būtų tokioje jaukioje šešėlio. One day, one big scholar named Vallabhabhata came. Vieną dieną didis mokslininkas Vallabhabhata atvyko į tenai. He's a big scholar and he's also a devotee. Tai buvo didis mokslininkas, nu ir tipo bhaktas. Not too much of a devotee. Nu, ne per daug kietas bhaktas, bet nu, kažkas tokio. Nislishkam. Chuchut. Nu, toks. What would you say? Smeshnaya. Smeshni predni. A mixed devotee. Mišrainė. Bhaktas mišrainė. But he's a big scholar and he knew he was a big scholar. Jis buvo didis mokslininkas ir prie viso to jis dar net ir žinojo, kad jis toks yra. And he was very happy about being a big scholar. Ir jo širdį labai glostė, kad jis yra toks didis mokslininkas. So this Vallabhabhata then he visited and he asked Rupa Goswami, "Oh, I see you're writing something. What are you writing?" Ir Vallabhabhata atėjo pas Rupa Goswami ir sako, "O, matau, tu kažką rašai, o ką tu ten rašai?" He was writing Bhakti Rasamrita Sindhu. O Srila Rupa Goswamis tuo metu kaip tik rašė Bhakti Rasamrita Sindhu. This, incidentally, actually, I should have said, this was at a place called Nandagat. Ir visa tai vyko, vertėtų pastebėti, Nandagatos vietovėje. Maybe you've been to Nandagat.
Gal kam nors iš jūsų teko būti toje vietoje. It's up from Vrindavan town some kilometers to the north Tai yra nuo Vrindavano keletas kilometrų į šiaurę, by the Yamuna. palei Jamuną. So yes, okay. So Rupa said, yes, well, I'm writing this book. Ir Rupa pasakė, na, rašau vat štai tokią knygą. And Vallabhabhata said, I'd like to help out if I can. I would like to edit your book. Ir Vallabhabhata pasakė, norėčiau tau pagelbėti, ar galėčiau paredaguoti tavo knygą? Why don't you just recite a bit to me? Let me just see what I think. Gal galėtum pasidalinti truputį tuo, ką užrašei, gal aš galėčiau kažką truputį pakoreguoti. So Rupa Goswami started reciting some of Bhakti Rasamrita Sindhu. Na ir Srila Rupa Goswamis pradėjo recituoti kai kurios posmus iš Bhakti Rasamrita Sindhu. But after, maybe every minute or something, after every little space of time, Vallabhabhata would interrupt. Bet kas minutę ar panašiai Vallabhabhata vis įsiterpdavo. You said this, but actually it would have been better to say that. Tu pasakei va štaip, taip, bet žinai, man atrodo, kad jeigu pasakytum va taip, va šitaip, va, būtų geriau. He did this a number of times. Na ir tai kartojosi ir kartojosi. And Rupa Goswami, very humble Vaishnava, every time he was saying, thank you so much for helping. Ir Srila Rupa Goswamis kaip labai nuolankus Vaišnavas, jis vis kas sakydavo, oi, ačiū tau, tu taip padedi man. But Jiva Goswami, he's listening and his mood was different. Jiva Goswamis tuo metu, kuris, kaip pamenat, vėduodavo arba stovėdavo šalimais, jis stebėjo, klausėsi visą tai, jo nuotaika buvo kitokia. Each time Vallabhabhata made a suggestion, Jiva thought, no. That's not the right thing. It was better the way it was. Ir kas kart, kai tik tai Vallabhabhata padarydavo kažkokį pasiūlymą, tipo pataisymą, Jiva Goswamis sakydavo, vat nesąmonė, originalas tikrai geresnis. Yeah. It's in Lithuania. Okay, it's a Lithuanian term. So after a little while, Srila Rupa Goswami told Vallabhabhata, I appreciate so much what you're doing. Please stay with us for lunch. Na ir galiausiai Srila Rupa Goswamis pasakė, tu tiek daug mums padėjai, ar galėtum pasilikti papietauti su mumis? My assistant, this young Jiva, he will take you to the Yamuna, you can take bath, then you come back, lunch will be ready, we'll serve you lunch. Ir va štai mano jaunasis pagalbininkas Jiva, va štai jisai, palydės tave iki Jamunos, tu galėsi apsiplauti ir kai sugrįši, mes galėsime kartu pagerbti prasadą. So they're walking now, it's a little distance to the Yamuna. Na ir nuo tos vietos iki Jamunos yra šiek tiek atstumo. As they're walking, Jiva Goswami says, you said, Rupa Goswami said this, but you said that something else would be better. Ir jiems beinant link Jamunos, Srila Jiva Goswamis pastebėjo Vallabhabhatai, sako, žinai, prisimenė, Srila Rupa Goswamis buvo pasakęs štai taip, o tu pasakei ne, bet taip, šitai būtų geriau. But then he would explain how it was better the way Rupa had it than what Vallabha had suggested. Ir tada Jiva Goswamis sakydavo, bet iš tikrųjų, ir jisai pagrįsdavo, parodydavo, kad Srilos Rupas Goswamio variantas yra gerokai geresnis. And Vallabha had to agree, actually, you're right. Ir Vallabha turėjo sutikti, šiaip teisingai kalbi. And Jiva Goswami did this in quite a cutting way. Ir Srila Jiva Goswamis truputį be sentimentų nurodė visą tai. The ego of Vallabhabhata took a severe beating. Na ir Vallabhabhatos klaidingai savibonai tai buvo nelengvas mušimas. In the end, Vallabha, he was fried. Galiausiai Vallabhabhata jau nebesugebėjo pakelti. Jiva rejected every correction he made. Jiva Goswamis atmetė visus pasiūlymus, kuriuos tik tai jisai buvo davęs. And showed that all his corrections were stupid, and what Rupa wrote was much better. Ir kad visi tie pataisimai, kuriuos jisai buvo pateikęs,
visiškas šlamštas ir kad iš tikrųjų vienintelis geras tai yra tai, ką parašė Srila Rupa Gosvamis. So then they returned from the Yamuna. Kai galiausiai jie vis tik tai grįžo nuo Jamunos. And Rupa said, please sit down, we'll serve you lunch. Ir Rupa maloningai pasiūlė, prašau prisėsk, mes pavaišinsim tave. And Vallabha said, I will not stay for lunch. Ir Vallabha pasakė, ne, pietums nepasiliksiu. This assistant of yours is too heavy. Tavo šitas pagalbininkas pernelyg grubus. And off he went. Ir pasipiktinęs pasitraukė. And Rupa got very upset. Ir Rupa, jam tai labai nepatiko. He said to Jiva, you know, this great scholar kindly offered to help me with my service. Ir jisai pasakė Dživai, va šis didis mokslininkas taip maloningai norėjo man padėti. And you've embarrassed him and chased him away. Tu padarei jam didelę gėdą, tu išvarei. Who do you think you are? Kas manai esas? You're just a young fellow. Tu vaikėzas viso labo. You shouldn't be living in Vrindavan. Tau ne vieta Vrindavane. You must learn some manners. Pirma, manierų gerų pasimokyk. Learn how to deal with your seniors. Pirma, pasimokyk, kaip reikėtų bendrauti tinkamai su vyresniaisiais. So get out. Nežninkis iš čia. You go back to Navadvip until you've learned some manners. Keliauk savo į Navadvipą ir mokykis gerų manierų. So Jiva Goswami, he didn't want to defend himself. Dživa Gosvamis nenorėjo teisintis. He could have explained, well, you know, there was this mistake and that mistake and I corrected them. Jis galėjo pasakyti, na, buvo ten tokia klaida, aš tiesiog pataisiau. But he didn't want to say anything. Bet jis iš tikrųjų nenorėjo nieko sakyti. So he just walked off. Jis tiesiog išėjo. But he was feeling completely heartbroken. Jis buvo jautėsi visiškai sugniuždytas. You know, I was trying to defend my guru. Ašgi tiesiog stengiausi apginti savo guru. I was trying to defend right from wrong. Aš norėjau apginti tiesą nuo melo, nuo nesąmonių. Oh, I don't think I can take this. Nežinau, kaip dabar su tuo gyventi. So he walked a little way down along the Yamuna. Taigi jis keliavo savo palei Jamuną. Because he started from the north and now he's walking south through Vraj Mandala. Jis keliauja Vraja Mandala, nes visa tai nutiko šiaurėje ir jis keliauja pietų kryptimi. Eventually he felt, I can't do it. Ir jis galiausiai suprato, ne, negaliu to daryti. I am going to fast till death. Viskas, badausiu iki mirties. He found a crocodile hole in the bank of the Yamuna. Jamunos pakrantėje jisai pastebėjo krokodilo urvą. Bear's crocodile. Tiesa, krokodilo ten jau nebuvo. Yes. And he just moved in there. Įlindo tenai, apsigyveno. And he just started chanting. Ir pradėjo kartoti. Fasting to death. Ir pasninkavo, nusiteikęs iki mirties. The local bridge buses, after a day or two, they found him. Po keletos dienų vietiniai Vražavasiai aptiko jį ten. And they understood what was going on. Jie suprato, kas čia dedasi. He wouldn't speak to them. Jisai iš tikrųjų nieko jam nepasakojo, nieko nekalbėjo. He was just chanting. Jis tiesiog kartojo. But he would refuse the food they'd offer. Bet jeigu net ką nors jam atneždavo pavalgyti, visko jis atsisakydavo griežtai. So they understood this is very serious. He is fasting to death. Ir visi labai aiškiai suprato, taip čia ne juokai, jisai tikrai nusiteikęs pasninkauti iki mirties. A few days later, Sanatana Goswami came around on parikrama. Po keletos dienų Sanatana Gosvamis eina savo parikramą. And of course he visited the village. Ir užeina į kaimą. And the village people told him. Ir to kaimo gyventojai pasakoja jam. They didn't even know who was this young sannyasi. Iš tikrųjų jie netgi nežinojo, kas tas jaunuolis sanyasis, kuris va tenai krokodilo urve. There's this young sannyasi. He seems extremely disturbed. Ir jie sako, žinai, čia vat gretimais yra toks jaunas sanyasis, kuris matosi labai sugniuždytas, kažkas labai negerai jam. Please, you must help him. Prašau, turi jam padėti.
So Sanatana Goswami went down and saw, oh, it is my nephew Jiva. Ir Sanatana Goswamis nueina ten, aha, tai čia mano sūnėnas, Dživa. So Jiva Goswami explained everything to Sanatana Goswami. Taigi Dživa Goswamis viską paaiškino Sanatana Goswami, kas nutiko. Now remember, Sanatana Goswami had been prime minister. Nepamirškite, Sanatana Goswamis kas buvo? Premjerministras. Prime minister means he can convince anyone to do anything. Ką reiškia premjerministras? Jis gali bet ką įtikinti padaryti, ko tik tai reikia. He was expert at dealing with people. Jis tikrai buvo labai patyręs premjerministras, jis puikiai mokėjo bendrauti su žmonėmis ir juos įtikinti. So now he thought, all right, how can I move Rupa to get him to change his mind? Ir va štai ir kabliukas, jam kilo nelengva užduotis, kaip įtikinti Rupą pakeisti jo požiūrį. So he went up to Nandagat, Taigi jisai nukeliavo link Nandagato, and there he met Rupa Goswami. ten susitiko Rupą Goswami. And he didn't just say that, listen, come on, give him a break. Ir jis nepasakė jam, va taip, va tiesmukai, na klausyk, pasigailėjo. He's not such a bad boy. Netoks jau tas blogas, tas vaikis. Give him another chance. Duok jam dar vieną galimybę. That's the very simple approach. Čia pernelyg paprasta. He was much more, sort of artful. Sanatana buvo labiau patyręs. He quoted a verse from Lord Chaitanya. Jisai pacitavo posmą iš Viešpaties Čaitanijos mokymų. What is it now? Nama Kirtan Jiva Doya Bhagavat Shravan. Quoted this verse. Ir jisai pacitavo jam šitą posmą, kurį sakydavo Viešpaties Čaitanija. And he said, Rupa, you remember what Lord Chaitanya told us? Ir jisai paklausė, Rupa, ar tu prisimeni, ką Viešpaties Čaitanija mokė mus? You remember he said, Nama Kirtan. Ar prisimeni, jisai sakė mums Nama Kirtan? And Rupa said, yes, right, Nama Kirtan, Haribol. Ir Rupa pasakė, taip, Nama Kirtan, jėga. Wow, let's have a Kirtan. Padainuojam. Okay, just a minute. Na, tuoj, luktel. You remember, Lord Chaitanya also, he said, Bhagavat Shravan. Ar prisimeni, Viešpaties Čaitanija taip pat sakė, Bhagavat Shravan. We must hear Srimad Reikia Bhagavatam. klausyti Srimad Bhagavatam. And Rupa said, yes, Bhagavat Shravan, where's my Srimad Ir Rupa iš Bhagavatam? karto, taip, Bhagavat Shravan, kur mano Srimad Bhagavatam pasidėjo? This is great. Čia tai diena bus. And then Sanatana said, Ir tada Sanatana sako, you remember, he also said, Jiva Doya. Tiesa, prisimeni, jis dar sakė, Dživa Doja. We must be merciful to the Jivas. Turime būti gailestingi Dživams. And Rupa said, right, merciful to the Jivas. Taip, būti maloningiems visiems Dživams. Jėga. And Sanatana Goswami said in a very deep and emotional way, Ir Sanatana Goswamis labai emocionaliai, labai giliai pastebėjo. well, I know one Jiva. Ir jis pasakė, žinai, pažįstu vieną Dživą. And he needs your mercy. Jam reikalinga tavo malonė. And Rupa understood, Ir Rupa iškart suprato, aišku. All right then. Na gerai. So then Sanatana brought Jiva back. Va tokiu būdu Sanatana parsivedė Dživą. And there was just very warm and wonderful reunion between Jiva and Rupa Goswami. Ir buvo labai nuostabus susitikimas Rupas ir Dživos Goswami. Sanatana Goswami did things like this from time to time. Va taip kartais tekdavo darbuoti Sanatanai Goswami. He could settle problems between devotees. Jis sugebėdavo užglaistyti problemas kilusias tarp bhaktų. I want to tell you a similar story. It's similar in principle. Papasakosiu dar panašią istoriją, iš principo jinai panaši. Yeah, it's a pretty amazing story. Iš tikrųjų gana stulbinanti istorija.
It's also from Bhakti Ratnakara. Šitą istoriją taip pat pasakojama Bhakti Ratnakaroje. You know, it's an old Gaudiya Vaishnava literature. Tai yra be galo senas Gaudiya Vaishnavo raštas. Prabhupada refers to it on numerous occasions, I don't know, 30 or 40 occasions maybe, in Chaitanya Charitamrita. Ir Srila Prabhupada gana dažnai cituoja į Chaitanya Charitamrita minimum 30-40 kartų. So this is how he begins the story. Va štai kaip prasideda šita istorija. Well, it's about offenses and how you should be careful about offenses. Šita istorija pasakoja apie nusižengimus ir kaip reikia būti dėmesingi, kad jų vengti. Please be always careful in your dealings with the devotees. Prašau, būkite labai dėmesingi, kai bendraujate su bhaktais. Let not ill feelings arise in the devotees' hearts towards you. Niekada nesielkite taip, kad kitų bhaktų širdise atsirastų negeri jausmai jūsų atžvilgiu. If the devotees think ill of you, Jeigu bhaktai nepatenkinti jumis, that will be a great impediment to your progress. tai bus didelė kliūtis jūsų dvasiniam tobulėjimui. Now, I will tell an anecdote to reveal this truth. Štai papasakosiu jums istoriją, kuri byloja apie tai. So, the story, devotees, it goes like this. Štai kokia ta istorija. One time, the gopis were preparing Radharani secretly to meet with Krishna. Kartą gopės slapčia puošė Šrimatį Radharanį susitikimui su Krišna. Krishna was not meant to see anything till she was ready. Ir Krišna neturėjo pamatyti, kaip Šrimatį Radharanį puošiama iki tos akimirkos, kai jinai bus pilnai papuošta. But our hero, Krishna, came sneaking up from behind. Bet mūsų herojus Krišnagi nepėšęs, jisai sugebėjo prasėlinti iš užnugario. One girl was decorating Radharani's braid, a single, anyway, like ponytail or braid in the back. Taigi viena gopė, ką jinai darė, jinai pinė Šrimatį Radharanį plaukus į ilgą gražią kasą. She has a single long plait of hair. Šrimatį Radharanį kasa ilga ir tokia stipri tvirta. So the gopi is combing and, doing whatever is done. Ten gopės ten daro su ta kasa, moteriškė žino, ką ten daro, vienu žodžiu, ten kažką daro. And Krishna came and took over. Ir Krishna prisėlino iš užnugario ir perėmė. Now he's touching the hair of Radharani. Ir štai jisai dabar jau pats pina Šrimatį Radharanį. Sometimes touching her hair. Kartais prisiliečia prie jos galvos. Radharani thinks it's the same little manjari. Ir Radharanį vis dar taip galvoja, kad čia ta pati Ana Mandžarė tai daro. But now she's feeling how she feels when Krishna touches her. Bet visai netikėtai jinai jaučia tuos pačius pojūčius, kaip jinai jaučiasi, kai Krishna prisiliečia prie jos. So Radharani's getting excited. Ir Radharanis tai kas susijaudina. Oh, you're doing so nicely. Kaip puikiai tu pini plaukus. That's wonderful. Kokia šaunuolė. So after a little while, everything was finished. Po kiek laiko jau kasa supinta. When Krishna came, he indicated to the gopis. Va taip parodė Krishna, kai atėjo tenai. Don't say anything. Nė žodžio. Just carry on like everything's Darykite, ką normal. darėte prieš tai. Nė žodžio. So now Radharani picks up the mirror to see how she looks. Taigi Šrimatį Radharanį pasiema veidroduką, tuoj pasižiūrės, kaip jinai čia atrodo. Oh, and behind her she sees Krishna. Ir kas ten už jos? Krishna. And everyone laughs and laughs. Kad kvatoja visi, už pilvų susijėmė. Rupa Goswami was there as Rupa Manjari. Ir Rupa Goswamis dalyvavo visoje šitoje scenoje, kaip Rupa Manjari. You know, when he would chant his japa,
he would just enter into the pastimes of Radha and Krishna. Kai jis imdavo kartoti džapą, jis tiesiog panirdavo į tuos Radha ir Krishna žaidimus. So Rupa Goswami as Rupa Manjari is in the middle of all this. Taigi, Rupa Gosvamis kaip Rupa Manjaris, jis visoje šitoje scenoje, jis visą tai mato. His body as Rupa Goswami is just sort of, no signs of life. O jo kūnas, kaip Rupos Gosvamio kūnas, be jokių gyvybės požymių, jis tiesiog sustingęs. Just staring into space. Tiesiog žiūri neaišku kur. But then Rupa Manjari laughed and laughed. Bet štai Rupa Manjari pradeda kvatot. And back in Vrindavan, Rupa Goswami's body laughed and laughed. Ir vad Vrindavane ten Rupas Gosvamio kūnas irgi pradeda kvatot. Rupa Goswami was not conscious of what was happening. Ir Rupa Gosvamis iš tikrųjų net nesuprato, kas su to jo kūnu dedasi. But his body started laughing. Bet jo kūnas pradėjo kvatot. At that time, one elderly Vaishnava was approaching. Ir kaip tik tuo metu vienas pagyvenęs Vaišnavas ėjo pro šalį. You know, he's an old man, Senukas, a little bit like me. Į mane panašus. It's difficult to walk. Sunkoka vaikščioti, patikėjote, ne? And even he, he was kind of bent over. Palinkęs, Yeah. And he walked in an awkward way, ir taip juda tokiais keistais judesiais, using a walking stick. su lasdelė pasiremdamas. And he looked up. Jis pakėlė akis. There's Rupa Goswami. O, Rupa Gosvamis. He's looking right at me. Žiūri į mane. So Rupa Goswami is just looking at him, Ir Rupa Gosvamis žiūri, not seeing anything. nieko nematydamas. Tuščios akis. Suddenly Rupa Goswami just laughed and laughed. Ir visai netikėtai, iš tų neaiškios sustingusio Rupa Gosvamio pasigirsta kvatojimas. And the old Vaishnava thought, what have I done? Ir tas senukas pagalvojo, Dieve, ką aš čia tokio padariau? Oh, I've done something wrong. Kažką kvailo padariau, kažką netaip padariau. Oh, he thinks I'm a stupid idiot. Turbūt jam atrodo, kad aš visiškas kvailys. Oh no. Ai. Ashquailis #1. Я глупец номер 1. So, and he thought, what can I do? Ką galėčiau padaryti? I know what I should do. Na gerai, žinau, ką galiu padaryti. I must approach Sanatana Goswami. Žinau, reikia eiti ir paklausti pas Sanataną Gosvamį. He'll help me to understand what I've done wrong. Jisai tikrai man patars ir pasakys, ką aš netaip padariau. He'll help me to correct myself. Jis padės man pasitaisyti. And off he went to see Sanatana Ir Goswami. iškeliavo ieškoti Sanatanos Gosvamį. So, at that moment, Rupa Goswami, he was there with Radha and Krishna in his meditation. Ir štai įsivaizduokit, Rupa Gosvamis tuo metu buvo su Radha Krishna savo meditacijoje. Suddenly, Staiga, he was back in the worldly Vrindavan. jis vėl atsidūrė Vrindavane. Wow, what happened? Kas nutiko? It's like he got thrown out of his meditation. Buvo toks įspūdis, tarsi jį išspyrė iš jo meditacijos. And he thought, oh, well, okay, things happen sometimes. I'll just go back into the Jis meditation. pagalvojo, gal kartais taip nutinka su ta meditacija, gerai vėl pasinersiu meditaciją. So again, he started chanting. Ir vėl pradėjo kartoti. He couldn't go back into the meditation. Ir nepavyksta. And he Nepavyksta grįžti į meditaciją. He tried and tried. Stengiasi, susikaupęs. And he understood something has happened. Ir tada jam dingtelė. Kažkas čia ne taip, kažkas čia May- nutiko. Maybe I offended a devotee. Gal įžeidžiau kokį baktą? What to do? Ką daryti? I know. I will go and ask Sanatana Goswami. Žinau, reikia nueiti ir pas Sanataną Gosvamį. So Sanatana was living somewhere very close. Sanatana tuo metu gyveno ne taip jau ir toli. Rupa Goswami went over there. There's the elderly Vaishnava speaking with Sanatana. Taigi Rupa Gosvamis nueina pas Sanataną ir žiūri,
Ten toksai senukas Vaišnavas kalbasi su Sanatana Gosvami. Of course, Rupa didn't know about this elderly Vaishnava. Rupa Gosvamis gi nieko nežinojo apie tą pagyvenusi Vaišnavą. But then again, Sanatana Goswami very expertly, he spoke to them both and brought them together. Bet Sanatana Gosvamis vėl kaip ir anoje istorijoje, jis labai patyrusiai sugebėjo pabendrauti su kiekvienu iš jų ir sutaikyti juos. And in this way the problem was solved. Tokiu būdu problema buvo išspręsta. So the author here, he gives, at the end of all this, he gives an explanation. Ir pasibaigus visai šitai istorijai, knygos autorius pateikė tokį paaiškinimą. Agitated, Sri Rupa looked in the four directions. Labai susijaudinęs Šrila Rupa Gosvami žvalgėsi aplinkui. In his heart he was certain that some person had come there. Jis buvo visiškai tikras, kad kažkokia asmenybė atėjo tenai. I did not honor the person that came. I committed an offense. Aš neišreiškiau tinkamos pagarbos tam, kuris buvo čia atėjęs. Aš tikrai nusižengiau jam. Thinking in this way, Sri Rupa went to Srila Sanatana Goswami's place. Taip galvodama, Šrila Rupa nubėgo pas Šrila Sanatana Gosvami. Seeing Sri Rupa coming, the elderly Vaishnava approached him. Ir pamatęs, kad Šrila Rupa ateina, vyresnysis Vaišnavas priėjo prie jo. Falling on the ground, that Vaishnava offered his respects. Pagarbiai išsitiesęs ant žemės, jis išreiškė pagarbų nusilenkimą The, Šrila Rupa Gosvami. the elderly Vaishnava very humbly said, I committed an offense. Ir vyresnysis Vaišnavas labai nuolankiai pripažino, labai nusižengiau tau. O great soul, please forgive me. O didi siela, maldauju, atleisk man. I did not understand how you were wrapped in meditation when I came. Aš tikrai nežinojau, kad tu paniręs į meditaciją tuo metu, kai aš buvau atėjęs pas tave. Sanatana had explained that to him already. Jam tai buvo paaiškinęs Sanatana Gosvamis. Standing before Srila Rupa Goswami, the Vaishnava prayed, please kindly forgive my offense. Ir jis nuolankiai maldavo, prašau, atleisk mano nusižengimą. If you are merciful to me, then my heart can become peaceful. Ir jeigu būsi man gailestingas ir maloningas, tik tuomet mano širdis apsiramins. This I say to you. Va štai, ką noriu tau pasakyti. Hearing these words, Sri Rupa became very agitated at heart. Tai išgirdė Šrila Rupa Gosvamis labai susijaudinus ir susikrimto. Falling to the ground, he offered respectful obeisances. Parpuolęs ant žemės, jis pagarbiai nusilenkė. Folding his hands, he said, Suglūdęs delnus, jis išsakė. I have no power to say how great was the offense I committed to you. Net negaliu nusakyti žodžiais, kokią didelį nusižengimą padariau tau. Please kindly forgive my offense. Prašau, nuolankiai atleisk man. Both devotees were very humble. Abu bhaktai buvo be galo nuolankus. Both were filled with the nectar of pure devotion. Abu buvo persmelkti tyro atsidavimo. They both forgave each other. Abudu atleido vienas kitam. Then they became peaceful. Ir aprimo. Everyone heard of this incident with Srila Rupa Goswami. Visi, kurie klausosi šitos pasakojimo apie Šrila Rupa Gosvami, Hearing of it, everyone became filled with wonder. visi, kurie klausėsi šito pasakojimo, labai stebėjosi. Then he addresses us. Ir tada jis kreipėsi į mūsų visus. Oh, my brothers O broliai and sisters, ir sesutės, please be very careful in dealing with the Vaishnavas. būkite labai atidūs, kai bendraujate su Vaišnavais. Give them even your very life so they'll forgive your offense. Jeigu prisireiks, atiduokite ir savo gyvybę jiems, kad tik atleistų už jūsų nusižengimus. Be careful. Būkite labai dėmesingi. Do not see a Vaishnav's faults. Neanalizuokit, net nematykite Vaišnavo trūkumų. Always praise the Vaishnava. Visuomet šlovinkite Vaišnavus. The ancient great devotees say, Senovės bhaktai sako. Senoyas, yeah. Senovės. He says ancient.
Labai gilioje senoje bhaktai sakydavo. No one understands the ways of a Vaishnava. Niekas negali suprasti, kodėl bhaktas elgėsi būtent va taip. Through his dear devotees, Lord Sri Krishna Chaitanya has taught this truth to us. Bet pasitelkę savo bhaktus, va šitą tiesą, šį Chaitanya Mahaprabhu moko mus. Therefore, hold the devotees' lotus feet to your head. Patalpinkite Vaišnavų lotoso pėdą savo ant galvos. And always dive in the nectar of pure devotional service. Ir visuomet būkite paskendę tyro atsidavimo vandenyne. Sri Sanatana Goswami ki. Jai. What time should we finish? At 12. Oh, okay. Devotees, here's another very nice story about Sanatana Goswami with Srila Rupa Goswami. Štai yra dar viena nuostabi istorija pasakoti apie Srila Sanatana ir Srila Rupa Goswamis. At that time, Sanatana Goswami was living on the banks, on the, you would say, like southern side of Shamakund. Tuo metu Sanatana Goswamis gyveno pietinėje Šemakundos pusėje. Yeah, it's where there's a Madan Mohan temple there now. Dabar ten yra Madana Mohano šventykla. And there's his Bhajan Kutir is there also. Ir ten taip pat yra jo Bhajana kutyras. So, Rupa Goswami arrived from Vrindavan town. Ir iš Vrindavano atėjo aplankyti Srila Rupa Goswamis. And said, you know, I've written a special poem about Srimati Radharani. Ir pasidalino su juo, žinai, parašiau ypatingą poemą apie Šrimatį Radharani. I want you to check it. Norėčiau, kad patikrintum ją. Tell me, is it all right? Should I correct something? Įvertink, gal reikia kažką pataisyti, ar viskas negerai. And Sanatana Goswami thought, correct Rupa Goswami? Come on, there's no question of that. Ir Sanatana Goswamis pagalvojo savo, ką, pataisyti Rupas Goswamio raštą? Kas čia apie mintis? Anyway, I'd like to read the poem. Na, bet kaip ten bebūtų, puikiai proga perskaityti poemą. So he agreed, all right, yes. Ir jisai sutiko, gerai, duok, paskaitysiu. So he took this poem and Rupa left. Taigi jisai paėmė tą poemą, o Rupa tuo metu iškeliavo. This poem is called Chatu Pushpanjali. O tai vadinasi šitą poemą. It is available now. Ir dar dabar jinai yra ir ją galite irgi perskaityti. Chatu Pushpanjali means 4 offerings of flowers to Srimati Tai Radharani. vadinasi 4 kartus siūlomi žiedlapiai Šrimatį Radharani. So Sanatana Goswami started reading the poem. Taigi Sanatana Goswamis pradėjo skaityti šitą poemą. But then he came across something which seemed very unusual. Ir štai jisai aptiko vietą, kur atrodė labai jau neįprastai. Rupa Goswami in one of the verses said, Srimati Radharani has a single long braid of hair hanging down her back. Ir ten Srila Rupa Goswamis pasakoja, Šrimatį Radharani turi didelę ilgą kasą. And when she walks, the braid of hair moves. Ir kai jinai žingsniuoja, kai jinai eina, va šita kasa, jinai irgi juda. And when her hair moves, it looks like a black snake. Ir va kai jinai eina ir va ta kasa taip juda, taip atrodo tarsi juoda gyvatė šliaužtų. And Sanatana Goswami thought, what? Black snake? Radharani? No. Ir Sanatana Goswamis pagalvojo, nu čia tai biški jau labai jau juoda gyvatė, Šrimatį Radharani, kažkas šiandien. It's not proper. Tikrai netinkama. Compare it to a snake. Palyginti Šrimatį Radharani kasą su gyvatė. But this is Rupa Goswami. Bet čia jau Rupa Goswamis tai parašė. How could he do something wrong? O kaip jis galėjo suklysti? He entered into a quandary. Taigi jisai labai suglumo. Sugluma, okay. He just didn't know what to do. Nebežinojo, ko griebtis. Nu, išmušė jį iš vėžių. He became, you could say, mentally paralyzed. Galim sakyti, paralyžuotas
viduje. Pasimetė visiškai. After a few days, Rupa Goswami returned. Po kelių dienų Rupa Gosvamis grįžta. Have you finished editing my poem? Ar jau perskaitėjai, ar jau įvertinai, ar jau pakoregavai mano poemą? Sanatana Goswami said, well, yeah, almost. Ir Sanatana Gosvamis sako, na, beveik. Rupa said, you know, please finish it. I really need it. We want to publish it. Ir Rupa Gosvamis pasakė, na, ar tu galėtum tai padaryti, nes labai noriu pateikti ją visiems kitiems. So Sanatana Goswami didn't know what to say. Ir Sanatana Gosvamis tiesiog nebežinojo, kaip čia ką atsakyti. He took the poem Jis paėmė tą poemą, and went and sat on the bank of Shamakund. nuėjo su ją, atsisėdo ant Šamakundos kranto. And in a state of confusion, he was just looking out across Shamakund and praying. Ir vat visiškai tai pasimetęs, nebežinodamas, ko griebtis, jis išvalgėsi po Šamakundą. At that moment, a group of young village girls came onto the bank of Shamakund on the other side. Ir kaip tik tuo metu krūva grupelė mergičkų, kaimo mergičkų, kitoje Šamakundos pusėje atėjo prie Šamakundos. At that point, it's not even 50 meters, it's maybe 25, 30 meters across. Ir čia ne dabartinė Šamakunda, ten buvo jinai gerokai mažesnė, ten gal viso labo 20-25 metrai. And they started playing a ball game. Ir pradėjo žaisti savo su kamuoliuku. So they're throwing the ball Spaidosi to kamuoliuku. and jumping Šokinėjo and savo. shouting Linksmas krikštas. and laughing Kaip linksma. and trying to grab the ball and Pasigriebti kamuoliuką bando. Whoa, it's Vienu just žodžiu. happy Įsivaizduoju. days. And Sanatana Vaikystė, jaunystė. Goswami is watching this. Sanatana Gosvamis stebi visą šitą vaizdą. Then he saw an amazing thing. Ir staiga mato. A black snake came Pasirodė juoda gyvatė. and started climbing up the back of one of the girls. Ir pradėjo šliaužti aukštyn vienos mergaitės nugarą. And Sanatana Goswami was horrified. Ir Sanatana Gosvamis nustėro iš siaubo. He jumped up Jis pašoko. and he shouted out, "Snake, snake, watch out, there's a snake!" Ir garsiai sušuko, gyvatė, gyvatė, žiūrėkit, gyvatė. And the girls were shocked. Where's the snake? Ir mergaitės iš karto sunerimo. Kur gyvatė? It's on her back. O, žiūrėkit ją ant nugaros. Look. Žiūrėkit, va. You see? Matot, gyvatė, va, juoda. Yeah. And they looked on the back of that girl. Ir jie žvilgtelėjo ją už nugaros. And then they just started screaming with laughter. Tiesiog kvatuoti raitydamasis už kelių. Oh, what a joke. O, tą anekdotą suskėlė. That's not a snake. Čiagi ne gyvatė. It's her hair. Čia jos kasa. Oh, O, humoristas roaring with laughter. tas dėdukas. And Sanatana Goswami felt so embarrassed. Oi, kaip gėda pasidarė Sanatana Gosvami. Suddenly, those girls vanished. Ir staiga, hops, ir mergičkų nebeliko. Not like they just ran off Ne tai, kad quickly. jos ten kažkur ir nubėgo savo. Suddenly, they were Staiga, just not hops, there. ir jų nebėra. And he understood that was Srimati Radharani and the gopis. Ir tada jam toptelė, čia ne kas kita kaip Šrimati Radharani ir gopis. They came and did that just to show me that whatever Rupa Goswami says is right. Jos tiesiog atbėgo čia, kad parodyti, kad ką be parašė Šrila Rupa Gosvamis, tai tiesa. At that moment, Rupa Goswami approached Sanatana Goswami. Ir štai ateina Rupa Gosvamis. And Rupa Goswami said, you know, haven't you finished? Come on, please. Na, prašau, ar jau perskaitai? And Come on, Sanatana mate. said, yes, no problem, I've finished. Ir Sanatana sako, taip, perskaičiau, įvertinau. And Rupa Goswami said, tell me, what do you think of the poem? Ir Rupa Gosvamis klausė, ką tu manai apie tą poemą? Sanatana said, it is a really nice poem. Ir Sanatana sako,
Aukščiausio lygio poema. Particularly that part about the black snake. O ypatingai tas palyginimas su juoda gyvatė. Wow. That was just so nice. Aukščiausio lygio metafora. Srila Sanatana Goswami Ki. Jai. Srila Rupa Goswami Ki. Jai. Yes, so again, Sanatana Goswami solves a problem. Taigi, va, mes matome Sanatana Goswamis vėl išsprendžia dilemą. Okay, let's see here. Right. Another time, Sanatana Goswami was at the same place. Kitą kartą Sanatana Goswamis buvo vėl toje pačioje vietoje. On the banks of Shamakund. Šamakundos pakrantėje. At that time, Srila Raghunath Das Goswami was also living on the banks of Shamakund. Tuo metu Srila Raghunath Das Goswamis taip pat gyveno prie Šamakundos. Directly opposite where Sanatana was. Kaip tik kitame krante nuo to, kur gyveno Srila Sanatana Goswamis. And if you go there, you'll see his bhajan kutir is there. Ir jeigu nuvyksite tenai, pamatysite, ten yra jo bhajana kutyras. So Raghunath Das, he had this practice. He would just chant all day. Ir Raghunathas Dasos praktika buvo paprasta. Jis tiesiog visą dieną kartojo šventus vardus. He would just sit there on the banks of the Kund. Jis tiesiog prisėsdavo pakrantėje. And just chant and chant and chant. Ir kartodavo ir kartodavo. And from the morning through the middle of the day. Nuo pat ryto, vidurdienį. Into the night. Iki pat nakties. And during the day, particularly in the summer there, it really gets hot. Ir vidurvasarį, vidurdienį, kaip ten karšta. I spent a lot of time in Siberia. Aš nemažai laiko praleidau Sibire. ISKCON Siberia, Ki. Yeah. The devotees have a saying. Ir bhaktai tenai sako štai kaip. In Siberia, 9 months of the year it is cold. Ir sako, Sibire 9 mėnesiai iš 12 šalta. The other 3 months, it's very cold. O kitus 3 mėnesius ypatingai šalta. In Vrindavan, 9 months of the year, it's hot. O Vrindavane priešingai, 9 mėnesius iš 12 karšta. The other 3 months, it's very hot. O likusius 3 ypatingai karšta. A little warmer than here. Tikrai šilčiau negu čia. Here it's midsummer blazing heat. It's here? Just. Čia vidurvasario spiginantis saulės karštis pas mus. 15 gradas. Net +15. 20. Wow. 20 laipsnių, tai čia jau kaitra. Conditioner. Reikia kondicionieriaus prie +20. But there on the banks of Radhakund, Shamakund, in the summer, 45, 50 degrees. Tenai vidurvasarį, vidurdienį 45-50 laipsnių. 55 degrees, even more. Kartais 55, o dar net ir daugiau. And Raghunath Das, he was oblivious to these things. Raghunath Das net nepastebėjo viso to. He would just sit there and chant. Jis tiesiog sėdi savo ir kartoja. And just not take any notice. Net nepastebi, kas dedasi aplinkui. Sanatana Goswami was worried about him. Na ir Sanatana Goswami pasidarė truputį nerimu. Because, you can easily get sunstroke in such condition. Nes tokiomis sąlygomis jūs labai lengvai gali ištikti saulės smūgis. However, one day, 2 tigers came. Ir staiga vieną dieną 2 tigrai pasirodė tenai. Raghunath Das was absorbed in chanting. Raghunath Das visiškai paniręs į kartojimą. Sanatana Goswami is watching from the other side. Sanatana Goswamis mato iš kitos kundos pusės.
What's going to happen? Are they going to attack him? Kas čia dabar nutiks, ar jie jį užpuls? But he didn't want to make a noise or anything because it might agitate the tigers. Jis nenorėjo triukšmauti, nes tai galėjo suerzinti tigrus. Fortunately, the tigers just drank some water and left. Laimiai, tigrai tiesiog atsigėrė ir dingo. But then Sanatana Goswami ran around the kund Bet tada Sanatana Goswamis apibėgo aplinkui kundą and told him, listen, you can't do this. ir pasakė, klausyk, negali taip toliau daryti. Actually, at that time, Krishna appeared. Ir iš tikrųjų, kas ten nutiko, Krishna pats pasirodė. And Krishna was watching over Raghunath Das. Ir Krishna stovėjo ir sergėjo Raghunatha Dasą. And Sanatana said, look, you forced Krishna to appear to protect you. Ir, reiškia, Sanatana pasakė, žinai, tu privertei Krishną pasirodyti ir ginti tave. It's not good to engage Krishna in your service. Taip nederėtų įtraukti Krishnos į tarnystę tau. You must build a hut. Turi pasistatyti lūšnelę. In that way, at least you'll have some protection. Taip jau bent apsimesi, kad turi apsaugą. From the sun and from the tigers. Nuo saulės ir nuo tigrų. Raghunath Das said, yes. Raghunatha Dasa pasakė, taip, Kanyashna, Abhyasatalna. žinoma, būtinai, I must do it. turiu padaryti tai. And you know what he did? Žinot, ką jis padarė? Nothing. Nieko. He just came out and chanted all day, every day. Po to dažnai jis tęsėte toliau kartuoti kiekvieną dieną. So one day it was actually a hot day. Na ir vieną dieną buvo jau tikrai karšta diena. 58 degrees. 58 laipsniai. And there's Raghunath Das just chanting away. Ir štai sėdė Raghunatha Dasa, tiesiog kartoja. And Sanatana is watching from the other side. Ir Sanatana stebi iš kitos kundos pusės. Then Sanatana saw Srimati Radharani appear. Ir staiga, ką mato Sanatana Goswamis, pasirodo pati Šrimatė Radharani. And she stood right next to Raghunath Das Goswami. Atsistoja prie pat Raghunatha Dasa Goswami. She took the sari off her head. Nusiema sarį nuo galvos. Interesting cultural point. Vienas You know, kultūrinis pastebėjimas. ladies, I mean, I'm a sannyasi, maybe I shouldn't say anything about Na it. gal aš kaip sanjasis nelabai turėčiau tai kalbėti, bet... You know, there's the extra length of cloth once you've... Bet matai, jūs turbūt žinot, kad kai viniojasi tą sarį, dar yra toks audinio gabaliukas lieka. Ne? It's not meant to just keep your shoulders warm. Tai jis nėra skirtas tam, kad jūsų petukam būtų šilta. It's meant to go over the hair. Jis skirtas tam, kad uždengtų jūsų galvą. Anyway, Toks kultūrinis elementas, atsiprašom. She pulled her sari off her hair Reikėjo papasakot, kad jūs suprastumėt, ką jinai padarė. Taigi jinai nusiema nuo galvos tą sarį. and held it over the head of Raghunath Ir Das laiko Goswami. iškėlusi tam, kad apsaugoti Raghunatha Dasą nuo saulės. And she herself was just standing there exposed to the sun. O pati stovi po spiginančiai saulės spinduliais. So she's holding the sari Jinai taip atlaiko tą sarį. and she's perspiring and Ir nuo to perspiring. karščio jinai visa išmušta prakaito. And Sanatana Goswami is watching. Ir visą tai mato Sanatana Goswamis. Then she disappeared. Ir dingsta. And again Sanatana Goswami ran around Shamakund. Ir vėl Sanatana neištvėrė skuodžią aplinkui Radhakundą. Šiamakundą. He explained what happened Jis papasakojo Raghunatha Dasui, kas nutiko. and said, now you're engaging Srimati Radharani in your service. Dabar jau ir Šrimatė Radharani privertė tarnauti tau. You can't do that. Negali taip elgtis. You must build a hut. Privalai pasistatyti lūšnelę. And you know what Raghunath Das Goswami did? Žinot, ką padarė Raghunatha Dasa Goswamis? He built a hut. Jis pasidarė lūšnelę. Srila Sanatana Goswami Ki. Jai. Srila Raghunath Das Goswami Ki. Jai. Srila Prabhupada Ki. Jai. Go Premanande! Haribol. So devotees, there's more. Mes dar nebaigėm. Ho, ho, Ten dar, oi, kiek nektaro. There's more.
But you must come to the winter festival. Taigi lauksime jūsų žiemos festivalį. Oh, there's some just super amazing things. Jūs net neįsivaizduojate, kiek ten dar įdomių dalykų yra. Well, you can always come on parikrama with us too. Na ir dar iki žiemos festivalio dar galite su mumis ir į parikramą nukeliauti. Yeah, and you can read the books too. Ir taip pat galite ruoštis, dar galite knygas paskaityti. Hare Krishna. Thank you very much. Ačiū Jums labai. Šrila Bhakti Chaitanya Maharaj ki jai! I heard some version in regards this Vaisnava who felt offended by Rupa Goswami. I heard some version that